Ir aš noriu pradėti šiandienos žinę, perskaitydama iš Mato Evangelijos pagal Matą 7 skyriaus nuo 21 iki 25 eilutės. Mes toliau tęsiam pamokslų visą seriją apie du medžius. Dabar šį kartą jie stovi truputį toliau nuo manęs, normaliau arčiau stovi. Kairiai pusė yra gyvybės medis, nes jis yra gyvas. Ir šiaip net obolis turi savęs. Iš tikrųjų gyvas ir turi gyvus vaisius, jis keičiasi. Man atrodo, nežinau, ar mes jį palaisėm, nes truputį ruduoja. Jis tiesiog, jis nėra statiškas, jisai keičiasi pagal tai, kas vyksta. Jis yra gyvas. Ir dešiniai mano pusėje yra kitas medis, pažinimo medis, gero ir blogo pažinimo medis. Ir jis nėra gyvas, jis netikras. Atrodo kaip tikras, bet netikras. Jis pastovus, nekinta, nevysta. Jo ir prižiūrėti nereikia, dabar smedulkės nevien nušlausti. Ir tikrų vaisių neturi išliekančių. Nu jo nepavalgysi. Ir sotus nebūsi. Taigi, ir šiandien žiūrėdami į tuos du medžius, aš kai ką labai labai svarbaus irgi noriu parodyti. Kiekvieną kartą, kai prieinam, vis kažkokį aspektą pasiimam ir vis aiškiau turėtų darytis bent jau. Kur tas skirtumas? Ir šiandien, kai kalbėsiu, aš daugiau kalbėsiu apie gyvybės medį ir truputėlį tik tai paliesiu skirtumą. Nuo pažinimo medžio, koks skirtumas. Ir perskaitykime tą ištrauką iš 7 skyriaus 21 iki 25 eilutės. Ne kiekvienas, kuris man sako, viešpatė, viešpatė, įeis į dangaus karalystę, bet tas, kuris vykdo valią mano tėvo, kuris yra danguje. Daugelis man sakys aną dieną, viešpatė, viešpatė, argi mes nepranašavome tavo vardu. Argi neišvarinėjom demonų tavo vardu, ar nedarėme daugybės stebuklų tavo vardu, tada aš jiems pareikšiu, aš niekuomet jūsų nepažinojau, šalino manęs jūs piktadariai. Taigi kiekvienas, kuris klauso šitų mano žodžių ir juos vykdo, panašus į išmintingą žmogų, pasistačiusi savo namą ant uolos. Prapliupo liūtys. Ištvino upės, pakilo vėjai ir daužėsi į tą namą, tačiau jis nesugriuvo, nes buvo pastatytas ant olo. Aš nežinau kaip jums, man šita vieta visada buvo baisoka. Ir nėra tokia baisi, kai supranti, apie ką kalba. Bet ji labai svarbi, kaip ir visas raštas svarbus, bet į šitą vietą yra labai labai svarbu atkreipti dėmesį ir tikrai suklusti, apie ką kalba. Čia kalba žmonės, kurie darė darbus, nu, gerus, neblogus, kaip ir Dievo vardu. Ženklai ir stebuklai lydėjo Dievo vardu. Žinot, kaip būna, sako, aš buvau pas tokią ten moterį, jinai ten, aišku, kažkokias ir lazdeles turėjo, ten kažką ten dėliojo ir ten kažką kalbėjo, bet ir Jėzus vardas ten dar buvo. Ir ten mane išgydė. Po tokių išgydymų eikit pas Dievą, nes vartai plačiai atsidaro prieš užeiti. Kad Jėzaus vardas kažkur dar paminimas dar nereiškia, kad jis iš tikrųjų paminimas taip, kaip iš tikrųjų turima mintį. Žinot, kai kažkam kažkas atsitinka, dažniausiai kaip šaukia žmonės Jėzau, ar ne, net neturintys tikėjimo į Jėzų. Arba mama, ne? Arba Jėzau, Jėzau. Tai, kad dar žodis tas naudojimas dar nereiškia, kad jis ir yra toj vietoj, kurioje turėtų būti. Jis sako, mano vardu darė daug dalykų ir čia tie žmonės buvo apkaltinti, vadink, parodyta jiems galbūt taip, kad jie tai darė mano vardu, bet jie yra mano akise kaip piktadariai. Aš galvoju, wow. Aš galvoju, piktadariai, nu tie, kur apsivagė, ten ką nors nužudo, nu tai tie piktadariai. O čia, nu jie nei žudė, nei apsivagė kažkur, atrodo, ir čia vėl piktadariai, čia juos piktadariais pavadino. Ir tada supranti, kad palauk, reikia atkreipti dėmesį, apie ką čia kalba.
apie ką čia kalba ir ką mes turime žinoti iš to. Du dalykus aš išryškinsiu ir mes turim juos žinot. Jis pirma sako, jūs visi vadinot viešpatė, viešpatė. Ir kelis kartus kartojo viešpatė, viešpatė. Ką tai reiškia viešpatė? Viešpats tai yra valdovas, valdytojas, iš jo ateina nurodymai. Ir sako, jūs mane vadinot viešpatė, viešpatė, ar tai norit man pasakyti, kad jūs tikite, kad aš esu tas dievas? Ar tiesiog kartojate žodį viešpatė, viešpatė, o iš tikrųjų dievas esu toliau jūs? Čia pirmas klausimas buvo, sako, jūs mane vadinat viešpatė. Ir mes čia ir giedam, ir sakom viešpatė, ir tai yra gerai. Bet savęs paklausk, ir iš šią klausimą ta visų klausia, sako, ar jūs turite mintį taip vadindami, kad jūs tikite, kad aš esu Dievas, o tada reiškia jūs ne. Aš Dievas, jūs ne. Ir čia atsakymas buvo, ne, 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 jūs tik sakot viešpatė, iš tikrųjų dievais liekate jūs patys. Nes jūs patys nusprendžiate, kas yra gera ir bloga, ir vadink tikėjimą, aplamai paverčiat, kaip aš pavadinsiu, gal taip, trikais tokiais, ta prasme, proto trikais, triukais, taip ar nesakosi, proto triukais, kur mes galime, žinot, teigiamai nustatyti savo mintis ir nesunkiai skintis nuo to vat, medžio, tiesiog savį įtaigom tam tikrom, aišku, toli nenueisi. Gyvybės tame neišlaikysi, bet tam tikrus dalykus, proto gale, sielos gale mes galim padaryti. Mes galim, bet esmė tame viešpatauja tas pats žmogus. Ir atsimenant, kada mes kalbėjom skirtumą tarp šitų dviejų medžių, esminis skirtumas tarp to, šaknis pati. Kas viešpats yra? Ir skinant nuo vat, gyvybės medžio, viešpats yra Dievas, Kristus Jėzus. Nuo šito medžio skinant, viešpats yra žmogus. Ir tas prasidėjo dienos sode, žmogus nusprendė būti dievu. Ir kaip jis nusprendė, taip jisai turi ir vargas tam dievui. Ir ten yra blogo ir gero. Nes niekada nežino, neklausykit, kad pavyzdžiui, kada ir kalba, nedarykit blogo, nedarykit blogo, bet darykit gerą, darykit gerą. Jis skamba kaip ir teisinga, nu ir Dievas mokina darykit gerą. Bet jeigu tu skini iš to pačio pasipūtimo savo ir aš viešpats, net gėris tampa blogiu. Jis vis tiek, tai yra aš kulto aukštinimas, tai religiniam skraistėm užsidengus fariziejai to meto rašto žinovai, jie nebuvo blogi žmonės žiūrintis išorės, jie buvo pagarbų žmonės, ta prasme, išprusę, išsilavinę ir stengiantis daryti gerą, lankė bažnyčią, mokėjo dešimtinę, darė viską, kas atrodo žmonių akise, buvo gera, bet kai Jėzus atėjo, labiausiai barė ką? Ar muitininkus paleistuvės, ar fariziejus raštas žino, ką barė? Fariziejus, kodėl Dieve? Tai ten tas paleistuvės bar, ten tos vagis bar, kada muitininkus tos plėšikus bar. Ir aišku, jis jiems nepritarė nei paleistuvėms, nei muitininkams, bet jis žiūrėdamas tą sako, visi jūs prapuolę nusidėjėliai, visi, tik šitie pradeda suprast, o šitie sakosi, kad jie pažįsta Dievą ir Mozės įstatymą supranta ir Dievui tarnauja. Ir atsistojo pats Dievas prieš jų nosį ir jie jį nukryžiavo, normalu, kad jie jie taip ir nepriejo tos vietos, kur atsistatydintų iš savo viešpatavimo. Nors Dievas per visus tos tris metus, kol tarnavo, kiek jis juos susitikdavo, jis tą patį kalbėdavo. Tai baisiai pavadinti žmogų, kaip pabalintas antkapis, aš jį bent neišdryšiau. Dievas naudojo jau kraštutinės priemonės. Ar žinot, apie ką aš kalbu, ar savo gyvenime patyrėt kažką panašaus, kur kas liečia šitą vat klausimą, viešpatystės išsiaiškinimą, nežinau, tiesiog, nu, čia nėra viešpačių, bet man tai nei vienam nesinori viešpatau, man atrodo. Man tai norisi vis. Ir aš žinau tos momentus,
kur Dievas naudojo kraštutinės man priemonės, kad kažkokiu būdu suprasčiau, apie ką kalba eina. Ir čia jis iš karto parodė tokį dalyką, mes nuo pat pradžių, čia pirmas žingsnis, mes turim įsiaiškinti, kas viešpataus, sostas vienas. Į ten telpa tik vienas asmuo. Tik vienas. Ir netinka pakaitom. Labai sugašiu, žinai, tu biškai pasėdėk, aš truputį, žinau, kaip vaikai būna, tu dabar truputį pažais, po to aš pažaisiu, tu truputį pasėdėk, bet po to jau kai man labai nepatogu ir netinka ten tavo tas vedimas, tai ir man leis kai kada pasėdėt. Nu jau tu jau pabuvai vadovas, dabar aš būsiu vadovas. Ir taip netinka. Sako, nuspręskit vieną kartą ir visiems laikams, kas tam sostė sėdės, tu ar jis? Tu valdysi ar jis? Tu nuspręsi, kas gera, bloga, ar jis. Tu nuspręsi, kaip turi būti, ar jis. Ir tai yra valios apsisprendimas. Vadink, tai yra tikėjimo apsisprendimas. Vėl grįžtam prie tikėjimo. Viskas malonė per tikėjimą, ar ne? Ir čia, kada jisai kalbėjo toliau, keldamas tą patį dalyką, sako, tik tai tie, kurie vykdo mano tėvo valią. Suprantat? Nes tu irgi turi valią. Ar tu turi valią? Ir tu nori dalykų. Tu supranti kažkaip dalykus. Ir kai kur labai atrodo gerai supranti. Ir tu turi planus, tu turi norus ir troškimus ir svajones. Ir tame nėra nieko baisaus ar blogo. Bet nepavesti dalykai į Dievo rankas. Jie net neš gyvenimo, suprantat? Jie gali sako, tai kas, kad aš laimėčiau galbūt visą pasaulį, bet pražudyčiau savo sielą. Aš galiu kaip žmogus, suprantat? Aš galiu savo valios pastangom, savo proto pastangom, savo išsilavinimo pastangom tam tikrus dalykus pasiekti ir pastatyti, bet galutinis taškas bus vis tiek mirtis. Vis tiek bus mirtis. Ir čia sako, tik tie, kurie vykdo mano tėvo valią. Kada mokiniai, čia vėlesniai, Jono Evangelijoje 6 skyriuje 28 iki 29 eilutėse, yra tokie žodžiai parašyti. Čia buvo klausimas mokinių, kurie matė kažkiek jau Jėzaus darbus ir suprato palaukčia daugiau negu Mozė. Mozė tai sakė, nepaleistuvauk, o Jėzus sako, jeigu tik pažiūrėsi į ne savo žmoną, geidulingai, tu jau nusidėjai, tu pagalvoji, tik tai galvoji, čia iš vis dar Mozė tu įvykdyk, o čia iš viso dar daug. Ir dalykus, kuriuos Jėzus kalbėjo, suprato, mes kai kurių net nesuprantam, apie ką čia tu kalbėjai ir net kaip čia įvykdyti, aš nežinau, nuo ko pradėti. Ir jie klausimą tokį paklausė. Ką mums veikti, kad darytume Dievo darbus? Ar kitai žodžiais galiu, ką mums daryti, ką mums veikti, kad įvykdytum tą valią, tuos darbus, tuos norus Dievo, kuriuos jisai numatęs mums. Jėzus atsakė, tai ir bus Dievo darbas, tikėti tą, kurį jis siuntė. Tai ir bus, sako, ta Dievo valia ir bus tas darbas pagrindinis, tikėti jį, tai yra Jėzų Kristų, tą, kurį jis, tėvas, siuntė. Ką tai reiškia pirmiausiai ir buvo ta kalba, kad pirmiausiai, kas aš jums esu? Ar jūs tikit, kad aš esu Dievas? Atsimenat, kažkada jis jų paklausė, susisodinę, sako, nu, gerai, ką žmonės kalba apie mane, kas aš? Nu, vienas pranašas, kitas mokytojas, geras, kitas dar kažką. O sako, o jūs ką kalbate apie mane, kas aš jums pirmiausiai? Kas aš jums ar pranašas, geras mokytojas, gailestingas, ta prasme, aprūpintojas, nu kas nors, kas aš tau? Kas jis tau? Kas jis tau? Per visą laiką, kol jis vaikščiojo, tuos 3 metus jis pastovė kalbėjo, kad jis Dievas. Kad jis Dievas. Tai arba aš tuo tikiu, arba ne. Ir jeigu aš vis dėlto tikiu tą siūstą jį, tai pirmiausia aš tikiu, kad jis yra kas man? Dievas. Girdit? Pirmiausia, čia bus pradžia, tai jis visų pirma Dievas. Tai tada reiškia, antro Dievo nėra. Reiškia, aš tada ne Dievas, jis Dievas.
Ir mes įsiaiškiname, mes susitarėm, viskas, tu Dievas, aš ne. Ne aš mokysiu, tu mokysi mane. Tai reiškia, tu viešpats, ne aš. Tu viešpatauk, ne aš. Aš tikiu, kad tu esi Dievas, kuris atėjai dėl manęs ir už mane, tu esi geras Dievas. Tu neatei gyvenimo iš manęs, tu jį atei suteik, nes aš jo neturėjau. Tu Dievas, aš ne. Tu teisus, aš ne. Tu valdyk, aš ne. Tu vesk, aš seksiu. Skamba paprastai, bet kadangi žmogaus sena prigimtis ne iš esmės, va čia jos ir yra pagrindinė suklupimo, pagrindinis suklupimo taškas ir yra, kai mes savo kasdienybę einam ir prieisim prie pavyzdžių, mums nėra paprasta palenkti savo viešpatystės karūną. Bet kuo daugiau mes matom, kad jis yra Dievas ir patikim tuo, mums paprasčiau atsitraukti nuo viešpatystės ir matyti Dievo darbus ir troškimus. Tikėti toliau tą, ką jis padarė. Ką jis padarė ant kryžiaus. Paprasčiausiai tikėti, jis yra Dievas. Ir jis numirė ant kryžiaus. Jis paukojo save, kad mano nuodėmės būtų atleistos, aplamai, kad aš iš pragaro būčiau ištrauktas. Jis paukojo save, kad aš gyvenimą turėčiau. Kad sveikata ateitų. Atstatymas, kad Dievo pažinimas ateitų. Kad amžini darbai, kurie išliks amžinybė, pradėtų vykti. Aš vat, tą dieną atsimenu, kur lempą naudojau, aš pasijungiau į tą srovę. Ir tai, kas įvyko ant kryžiaus, tai veikia manyje ir per mane. Aš tuo tikiu, aš tikiu, kad Dievas gyda šiandien. Aš tikiu, kad Dievas gelbsti sielą šiandien. Aš tikiu, kad jis aprūpina. Aš tikiu, kad jis saugo. Aš tikiu. Suprantat, aš tikiu, nes jis ten kryžiaus padarė. Ir sako, tai ir bus Dievo valia, tik tada pradės dalykai vykti, kai tu bent jau tiki tuo, kas aš esu ir ką aš padariau. Aš esu Dievas ir aš miriau už tave. Aš esu viešpats ir nėra kitų viešpačių šalia manęs. Išspręskim tą reikalą ir gyvenimas pasileis. Ką ir tikiu, ką šiandien jisai daro. Ką Dievo dvasia šiandien man jį daro. Tai mes prieisim ir pavyzdžiui ir pamatysim, kaip tai atrodo. Aš tikiu, kad Dievas gyvena manyje savo dvasia per Kristų ir Dievas kalba šiandien man žodžius, kuriais aš mokausi sekt giliai iš vidaus, giliai iš širdies, giliai iš savo dvasios. Tai viena, va, tikėjimo reikalas, jis yra pamatinis, vėlgi grįžtam prie to, tikėjimo, kas jis yra, ką jis padarė ir ką jis daro šiandien. Ir kai mes juo tikim, dalykai susidėlioja vietas, viešpats yra viešpats ir jis mus veda. Ir jis mus veda. Aš prisiminiau vienos moters liudijimą, ten vieno savaitgalio, moterų savaitgalio metu. Mes irgi kalbėjom apie šventosios dvasios vedimą, apie jo viešpatystę, kad jis karaliauja, kad jis veda, kad juo mes turi mokyti sekt. Ir jinai sako, liudijo tiesiog šlovinimo metu, ten gėdojom. Ir jinai sako, tokį vaizdą mačiau, pamačiau save ir šventą dvasę. Ir pamačiau tokį vaizdą. Sako, jį dabar viską supratau, kodėl mano gyvenime yra, kaip yra. Sako, pamačiau taip, aš atsibundu ryte. Aš sakau, labas rytas šventoji dvasė. Mokyk mane ir vesk, būk mano Dievas ir viešpatauk. Aš tai pasakiau, sako iš to. Ir mes abu išėjom į darbą, patink, atsisėdo į mašiną, pasodinau šventą dvasę, čia jinai tokį vaizdinį mato, reiškia iš to, pasisidau šventą dvasę šalia, jinai vairuoja, šventoji dvasė šalia, prisegiau saugiai. Nuvažiavau į darbą, išlipau iš mašinos, nuėjau į darbą visą dieną. Problemos, reikalai, situacijos, visa pavargaus. Grįžtu į mašiną, visai susivėlus, visa nežinanti, kur žemė ir dangus. Šventoji dvasė saugiai sėdi prisegta. Atsėdau šalia, važiuojam namo. Tai yra, kad mes kitas iki jo, mes sakom, Dieve, būk Dievas, padėk man.
Iš ryto mes atsibundam kitas iki šįprotį, nu, va, taip reikia, pasako, šventoji dvasia, padėk man. Bet iš tikrųjų situaciją savo neįtraukiam jos. Mes įpratę, kitas iki šįpročio, va, yra kažkas ir aš reaguoju kažkaip ir kažką darau. Žinot, buvo toksai judėjimas, what will Jesus do? Tai buvo, ar ne, net yra visokių ir užrašų iki dabar išlikę. Ir tai yra geras judėjimas, aš manau, jis turėtų judėti iki dabar. Kai tu esi situacijose tam tikrose, iki smulkmenų, santykis su savo vaikais, su savo vyru žmona, situacija kažkokia, kalbi, kažką darai, darbe kažkokia situacija. Kada mes suprantam, kad jis yra viešpas, tai toj vietoj mums bus natūralu, o ką Dieve tu dabar šitoj vietoj darai? Ką man dabar daryti? Ką šitoj vietoj aš turėčiau daryti? Brašto vietų gali būti ir ta, ir ta, ir ta, ir ta. Žinot, vienoj sako daug, o kitas sako nemėtik šventienybių keuliams, ta prasme iš to. Tiesiog atrodytų, kai kuriuose vietose gali labai prieštaraut, bet kada tu atsistoji su tuo suvokimu, jis yra viešpats, jis yra Dievas ir jis yra many ir moko mane šiandien, jisai daro kažką šiandien ir aš jį galiu girdėti ir su tuo pačiu tikėjimu veikti, kaip Jokūbas sako, tikėjimas be darbų yra miręs, bet kada aš tikiu, kad jis kalba veda ir aš darau, jis yra gyvas ir jis daro kažką nuostabau šiandien, kažką Dievo dvasia, per tą tikėjimą daro kažką nuostabau šiandien. Ir šiandien dienai žmonės nesunkiai formulės vėl susikuria kažkokio tikėjimo, vaikščiojimo su Dievu. Ta patį Mozės įstatymą gal paprašiau netgi pasiima, negu tą tikėjimą, kylantį iš santykio, nes tik toks tikėjimas ir yra gyvas ir tikras. Nes toliau grįžtant į tą pačią Mato, Evangelijos pagal Mato ištrauką, antras dalykas išryškintas ten. Jis sako, visų pirma, jūs netikit manim, čia vadinat viešpačio blamai, ne manim jūs tikit. O antras dalykas, aš jūsų nepažįstu. Ir čia kalbėjo, kad tikėjimas, apie kurį aš kalbėsiu, sako, ir kuris iš tikrųjų veiks, jis kils visada iš santykio. Iš santykio. Dažniausiai žmonės, kai ateina, sako, nu tu man pasakyti, ką daryti, gerai, man dabar va tokia situacija, tai Vilma, ką man daryti? Daryk punktas vienas, punktas du, punktas trys, atrodo paprašiau, kai nais ir padarysi. Aš nežinau, ką tau daryti, bet Dievas žino. Ir jeigu tu jį pažįsti ir tu jį žinai, tu visada gausi tikėjimą gyvą, kuris kilnoja kalnus. Jis visada bus rašto ribose, niekada neišeis, jis tikrai neprabils Dievas tau į širdį. Kaip pavyzdžiui, vienas žmogus čia ne mūsų bažnyčiai atėjo pas pastorių, sako, pastoriau, žinokit, Dievas man prabilo. Aš meldžiausi, kad Dievas nu, kažkaip versle mano, ta prasme, padėtų man. Ir jis prabilo. Ir sako, okei, nu, nes ir galvojau, kaip čia kažkaip prie bažnyčios prisidėti, ir ten palaikymą galvoju, nu, labai motyvas geras ir viskas, ta prasme. Ir jis man prabilo, sako, jis davė man idėją verslui. Ir tas pastorius sako, nu ką? Cigaretės ten ir ten yra žymiai pigesnės, jeigu aš vešiau į ten, į čia, jūs žinot, kokius pinigus aš žinot, kokie dešimtiniai bažnyčiai ateitų ir taip toliau. Ir pastorius sako, aš tau garantuoju, kad tai nebuvo Dievas. Tai kai mes kalbam apie Dievo girdėjimą, mes turim žinoti raštą, kuris visą laiką bus rašto, Dievas visada kalbės rašto ribose, jis neįžeis, jis nepaprieštaraus savo žodžiui ir Mozės įstatymui nepaprieštaraus. Jis įvykdys jį tavyje ir per tave. Fariziejams tiems patiems jis kalbėjo Jono 8 skyrių 19 eilutėje. Jie paklausė, o kurgi tavo tėvas? Jėzus atsakė, jūs nepažįstate nei manęs, nei tėvo. Jei pažintumėte mane, pažintumėte ir tėvą. Čia grįsta prie tų pačių žmonių, kurie darė darbus Dievo vardu.
ir kuriuos jis barė, o jūs nepažįstat. Ir jūs galvojat, kad jūs Dievui tarnaujat, ne Dievui jūs tarnaujat, jūs savo tarnaujat, savo aš tarnaujat, savo aš kultui. Jūs nežinote Dievo širdies ir mano širdies, dėl to nesunkiai pasmerkia tuos, kuriuos Dievas kelia. Nesunkiai paminat, nulaužėt palinkusias tas nendres. Dievas sako, aš taip nedarau. Aš atėjau atstatyti dar vieną rašto eilutę iš Jono Evangelijos, tiesiog galima atversti ir perskaitykite. Perskaitykim kartu Jono 10 skyriui nuo 14 iki 16 eilutės. Jėzus kalba apie save taip, sako, aš esu gerasis ganytojas, aš pažįstu savasis ir manos jos pažįsta mane. Aš, jo sako, čia yra santykis, krikščionybė yra santykis, Dievo gyvenimo su Dievu yra santykis. Mes pažįstam vienas kitą, mes žinom vienas kitą. Kaip mane pažįsta tėvas, taip ir aš pažįstu tėvą. Ir aš už avis guldau savo gyvybę. Ir kitų avių turiu, kurios ne iš šios avidės. Ir jas man reikia atvesti. Jos girdės mano balsą ir bus viena kaimenė, vienas ganytojas. Jos sako, girdės, jos girdi mano balsą. Jos girdi mano balsą, jos žino mane. Ir jos seka, jos daro tai, ką aš ją šaukiu daryti. Tai yra iš santykio, tai yra iš ryšio, iš bendrystės kylantys darbai. Tai yra vienetiniai, vieną kartą tik tai. Tik tau. Ir tai kyla iš pasitikėjimo Dievu ir iš to santykio, iš tos bendrystės, kuri yra tavyje su juo. Ir iš to pasitikėjimo, iš to atsirėmimo, Dieve, kad aš tikiu, kad tu man kalbi. Motyvas visiems darbams, aš tikiu, kad tu man rodai kelią. Aš tikiu, kad tu man tai kalbi. Ir aš darysiu tai. Ir tai yra gyvenimas, at būtent prie šito gyvybės medžio. Dabar einam prie pavyzdžių keletos. Mes atsimenat, kalbėjom apie aprūpinimą kažkada, apie apsaugą kažkada. Tiesiog keletą pavyzdžių. Kaip tai atrodo va, toj kasdienybėj, toj praktikoj. Kalbant apie aprūpinimą, Luko 5 skyriui, ten maždaug 4 iki 6 tie žodžiai užrašyti, yra užrašyta istorija, kada žvėjai žvėjojo, nepagavo, Jėzus atėjo jų gyvenimą, staiga Jėzus prabilo žvėjams, stalius žvėjams, patyrusiems. Sako, irkis dar vat į tą gilumą, dar kartą irkis ir užmes ten tinklus. Ir vienas iš mokinių pasisuko, greičiausiai pagalvojo, nu, šiaip tai pagal žmogiškai žiūri, nu, tugi, stalius, aš žvejys. Aš tau turėčiau pasakyti, kaip žvejot. Ten kokį stalą pastatyti, tu gali mane pamokyti, bet šiaip šituose reikaluose tikrai aš geriau išmanau. Bet jisai suprato, čia nėra tik tai stalius, kuris man kalba. Čia yra Dievas, kuris man kalba. Ir jisai sako, žinai, Jėzau, šiaip logiškai neplaukčiau ten. Bet dėl tavo žodžių, nes aš tikiu, kad tu Dievas esi. Aš tikiu, kad tu man kalbėjai mano širdį. Dėl tavo žodžių aš nuplauksiu ir užmesiu tuos tinklus. Aš tikiu, kad ir kaip nelogiškai atrodytų dabar. Juk aš gaudžiau visą dieną. Jis dėl žodžių, kuriuos Dievas jam prabilo, jam konkrečiai situaciją, jis nuplaukė, jie užmetė tinklą ir Biblija sako, jie negalėjo jų išvilkti vieni patys, jie prašė pagalbos iš kitų. Atėjo klestėjimas, atėjo prūpinimas daugiau negu pakanka. Kodėl? Atėjo iš kur? Ar jie knygą kokioj perskaitė, ar iš kito išmoko, ar yra principai ir girdėsniai? Ne tik tai principai ir dėsniai. Iš kur atėjo iš santykių, jie sėdėjo kartu toj valtį. Suprantat, jie kalbėjosi, jie bendravo. Jėzus leido jiems save pažint, kaip Dievą, kaip gerą įganytoją. Ir jie patikėjo juo, ir Jėzus prabilo jiems. Tik jiems, tik jam. Ir jis pakluso.
Tai ir buvo tikėjimo veiksmas. Tikėjimo, kuris gyvas, kuris iš santykio kyla, suprantat, jo negalima atkartot. Jo negalima sufalsifikuot, jo negalima perskaityti. Tai yra gyvas reiškinys, suprantat? Ir šalia galėjo sėdėti koks nors Jokūbas kitoj valty ir sakyti, okei, tada aš plaukiu irgi į tą. Ir jis būtų nepagavęs, nes tai buvo šitam mokiniui pasakyta. Ir jis buvo tam kartui, ir tam kartui jau buvo veiksmingas. Tas pats ir mūsų gyvenimuose, Dievas rodo ir kalba, taip mums svarbu tikėti, kad jis rūpinasi, taip svarbu tikėti, kad jis apsauga. Bet mes turim turėti tos gyvus impulsus, turim mokytis pasukti ausį savo ir sekti tuo, ką Dievas daro šiandien. Praėjusią savaitę mano vyras ir su mažoju sūnu buvo išvažiavęs trumpam į Lietuvą. Ir prieš išvažiuojant, tiesiog reikėjo išnuomoti mašiną ten, kad galėtų važinėti. Jis prieš išvažiuojant sako, Vilma, ką darom, draudžiam mašiną ar nedraudžiam? Nes ten yra dar specialus draudimas, kad jeigu kažkas atsitiktų, ta prasme, kad tada draudimas dengia, normaliai mes niekada nedraudžiam. Aš sakau, nežinau, Dariau, tu žiūrėk, ką tau Dievas kalba. Aš tikrai nežinau. Ir kaip yra pavojinga patarti kitam. Okei, sutaupysim pinigų, nesidrausk. Normaliai aš galbūt jau taip ir pasakius. Pasitikėk Dievu, nesidrausk. Nes draudimas jis tai netikėjimas Dievu. Galėčiau logiškai tai pasakyti. Aš nežinau. Aš nežinau, kaip reikia. Ir aš tau negaliu patart. Tu pats turi žinot. Tu pats turi žinot, nes Dievas kalba tau. Ir Dievas nekalba išrinktiesiems, okei, Vilma, tu pastorius, tai tau kalba. Ne, jis kalba visiems savo vaikams. Ir net ne vaikams. Ir net netikintiems kalba. Savo vaikams jis pastoviai kalba. Ir kas sakyt, Vilma, bet aš nežinau jo balso, tu jį žinai. Tu instinktyviai jį žinai. Tu tiesiog instinktyviai, kaip vaikas gimęs, atpažįsti iš visų balsų mamos balsą, taip tu, kaip dvasinis žmogus, tu atpažįsti. Ir jeigu tu mokysiesi to, ką aš dabar kalbu, tu praeisi tas vietas, kaip turi praeiti. O jeigu tik pasiliksi prie tam tikros religinės veiklos ir mokysiesi tik tai iš kažko ir pagal kažkokias taisyklės ir formulės, tai gali suktis ratais ir vis tiek atrasti save toj pačioj vietoj. Čia yra mokykla, taip. Ir prieš pat Darius taip jau, ir taip matau, kad jisai taip, kaip ir kovoja su savim truputį ir čia lyg tais draustis, lyg nesidraust, bet aš žinau, kad aš turiu atsitraukti ir nieko nesakyti. Ir aš nežinojau, kaip jisai padarė, bet pasirodo paskutinę minutę jau prieš išeinant pro duris grįžo ir draudimą pasidarė, užsakė, nusipirko. Ir buvo taip, kad važiuojant, nepasakyčiau, kad didelė avarija, ta prasme, bet įvyko avarija maža. Ir mašina buvo truputėlį sugadinta. Ir šiandien aš sakau, ačiū Dievui, jis yra mano apsauga. Ir jis yra mano vyro apsauga, mūsų finansų apsauga. Bet kaip tai vyksta, girdit? Jisai, kai stovėjo, jis galėjo drausti, jis galėjo ne. Jis giliai vidui žinojo, kad Dievas kalba. Logiškai, aš žinau, ką jis patyrė, aš žinau, kaip tai būna. Tu pasiskaičiuoji ir gal kiek kartų važinėjom. Viskas tvarkoja visada. O plus Dievas saugo. Tai jis ir saugo, suprantant, ir tai turi būti gyva. Tai turi būti, tu turi būti pastoviai pasiruošęs judėti pagal paraginimus, kurie ateina va ten. Vakar gal nereikėjo apsidraus, o šiandien reikės. Kitoje vietoje atsimenu, mano mama, prisimenu čia kalbant apie draudimus, jis niekada gyvenime nieko nebuvo draudus, niekada. Ir vieną dieną atėjo į banką ir žinot, kai bankė ten pastovė, ten gazdina, kad numirsi, reikia vaikams viską, kad jie turėtų gyvenimą, apsidrauskit nuo galvos į kojų. Ir vieną dieną jinai vat, atėjo lygiai taip pati moteris vėl kalba, jums reikėtų čia apsidrausti sveikatos ir ten kažką reiškiasi draudimu. Ir kaip dabar mama sako, taip sako, pajaučiau taip vidui, apsidrausiu. Okei, drauskit mane. Apdraudė. Reiškiasi ir save, ir tėtį. Ir po dviejų savaičių atsitiko taip, kad tėtis dviračiu važiuodamas griuvo ir petį susižeidė. Nedaug ten susižeidė, atsistatė dalykai, bet draudimas, aš nežinau, daug tūkstančių atgal atidavė.
Ir aš nežinau, kaip tai vyksta, bet Dievas, suprantat, kiekvienoje situacijoje jūs turit žinot, kad Dievas kalba. Ir jūs seksit, ir jūs judėsit ten, kur turit judėti. Tai yra gyvas iš santykio, iš bendrystės kylantis tikėjimas. Šiandien ryte kažkaip prisiminiau, kažkas gal iš jūsų su kažkokiais kūniškais silpnumais kovojat ir kariaujat. Vienas pastorius didelės bažnyčios sako, mūsų bažnyčia paskutiniu metu skamba, vadink, žinoma, kaip vieta, kur galima mesti rūkyti. Okei, gal įdomu, ką aš čia pasakys. Sako, dabar visi aplinkui žino, ateis į šitą bažnyčią, gali mesti rūkyti. Ir jisai toliau sako, žinot, mes bažnyčiai niekada nesakom mesti rūkyti. Aplamai, žinot, kuo skiriasi, kalbant apie kūniškumo nugalėjimą, kuo skiriasi gyvybės medis ir pažinimo medis. Pažinimo medžio, jeigu prie pažinimo medžio esi, tai visą laiką tau bus sakoma, ko nedaryti. Nedaryk to, nerūkyk, nevok, nežudyk, nežiūrėk, užsimerk, nekalbėk, nekvepuok, nepavydėk. Ne. Kas turit vaikus mažus? Ar pastebėjo tokį, jeigu jiems sakai, nedaryk, ką jie daro? Aistė, ką jie daro? Tavo keturių, dar daugiau daro. Mano irgi keturių yra, jeigu sakai, ne, tai žinau, bus taip, kaip tyčia dabar asme. Prie šito medžio, kai ateini, ten nėra sakoma, ko nedaryti. Ten yra sakoma, ką daryti, kad būtų kitaip. Ten sakai, daryk tą, bus taip. Nesugalvos apie tą rūkymą, daryk tą. Ir jisai liudijo, ta prasme, tokius momentus, sako, žinai, nei vienam žmogui nebuvo pasakyta, tau negalima rūkyti, nerūkyk. Jie buvo mokomi tiesiog. Daryk tai, kad Dievas savo kalba dabar šitų klausimų. Sako, vienas iš jų gavo tokią mintį, pradėti sportuoti. Vienas rūkorius gavo mintį, tiesiog paraginimą, pradėti sportuoti. Sako, pradėjo sportuoti, trečią savaitę jau nenorėjo rūkyti. Kitas, ir visus ten visos tas situacijos buvo visai kitokios. Nei vienam nebuvo tas pats. Kitas rūkorius galėjo nusikopijuoti ir sakyti, okei. Tu pradėjai sportuoti, ir aš pradėsiu sportuoti, ir man gausis mesti rūkyti, ir niekas nebūtų gavęsis. To neįmanoma nukopijuoti, girdit. Tai yra tau tikėjimas, tai yra tau žodis, tai yra tavo vedimas. Tai yra nuostavo. Tai įdomu. Ir tai visada teikia gyvybę ir jėgą, ir pokyčius, ir šlovė Dievui visada. Nes tu žinai, tu nemetėjai rūkyti, tiesiog Dievas kažkaip išvedė tave. Tiesiog išvedė tave ir galbūt užėjant kažkokio priklausomybei ir tau pastovė dar kažkas kalą, nedaryk to, blogas, nedaryk. Ir tu, aš žinau, kad blogas, kaip nedaryt. Ir Paulius ten irgi sako, aš žinau ko, aš trokštu to įstatymo įsipildymo, žinau, kad gėris yra sveikas gyvenimo būdas, aš žinau, kad sveiką maistą valgyti yra nuostabu, aš žinau, aš noriu to. Bet vargštas aš žmogus, noriu gerą, darau, kaip visada. Jis sako, aš vargšas žmogus, šiaip Paulius apaštalas didysis kalba. Vargšas, sako, aptinku save tokioje vietoje, noriu daryti gerą, o darau negerą, ko nenoriu, nekenčiu, bet vis tiek darau. Ir sako, vargšas aš žmogus, kas išvaduos mane, ar yra kažkas šitoj visatoj, kas mane išvestų. Ir jis toliau pats atsako, ačiū Dievui yra, Kristus yra, kuris gyvena savo dvasia dabar manyje ir veda mane šlovingo eisenai. Jis duoda man mintis ir idėjas, kaip išeiti į sveiką gyvenimo būdą. Aš niekada nepamiršiu, kai laukiausi Timotėjus ir man mintis atėjo į širdį. Dabar neatsiminsiu, kokie tie buvo papildai, maisto papildai, bet tiesiog naudoti tam tikras rūšies papildus. Ir kai aš pasakiau nusimanantiems kaip ir, kad aš tokius papildus naudoju, sako, no,
Negalima, čia pavojinga vaikui, bet čia blogai. Ir protė man taip susijokė, o Dieve, dar užnuodysiu tą vaiką ar kažkaip. O viduj buvo, nau, no, tai yra gerai. Tai yra gerai. Ir po kiek laiko, ta prasme, buvau paraginta pasikalbėti su kitu žmogum. Ir aš nesakiau, ką aš naudoju, tiesiog buvo toksai pokalbis ir sakau, jeigu aš norėčiau papildus naudoti, gal tu žinai, kokius būtų geriausia dabar va šitam laike. Ir ta žmogus man pasakė visus tuos tris iš eilės, vieną po kito. Ir aš tiksliai žinau, tai buvo užtvirtinimas, kad okei, viskas tvarkoj. Mūsų vaikas, tas trečias, jie visi ypatingi trys, bet jis turi viską, ką reikia. Tikrai, jis turi viską, ką reikia. Ir ne tik tai. Aš gal vienintelį kartą po visų trijų gimdymų, aš nepatyriau to išsekimo ir tų, vadink, emocinių tam tikrų traumų. Ir aš žinau, kad tai buvo tų papildų, kurios Dievas tikiu man kalbėjo naudoti, pasiekmė. Tai buvo mano tikėjimas. Ir man reikėjo išstovėti. Bet aš žinau, aš tikėjau, kad tai Dievas kalba man. Ir taip kiekvienoje smulkmenoje bažnyčia, kelionė su Dievu yra santykis su Juo ir susiklausimas gilus ten, ką Dievas šiandien kalba bažnyčiai, ką Dievas šiandien daro tavyje. Amen. Ir jeigu tu stovi kažkokioj vietoj ir atvirma, aš viską išbandžiau ir tą, ir tą, ir tą išbandžiau. Ar pabandėjai Dievą? Jo, meldžiausi. Okei. Ar klausėjai? Ar įsiklausėjai į ką Dievo dvasia kalba tau šitų klausimų? Okei. Įsiklausiau. Ar padarėjai? Dar ne. Tai grįžk ir padaryk. Ir tu pamatysi prisikėlimo jėgą tavo gyvenime šitoj vietoj ir tai gali būti mažiausias smulkmenos. Viena iš tokių, prisimenu, parašė man viena moteris, sako, pasakykit pastorė man, kokiu būdu aš galėčiau numesti svorį. Parašykit man. Ir aš ją labai suprantu ir aš žinau, apie ką jinai kalba. Bet aš žinau, kad nėra formulės. Skaitėt kas nors apie lieknėjimą, kiek knygų parašyta, kas skaitėt moteris. Niekas šiandien skaitėt, ne. Bet yra kur skaitėt. Ir visokių teorijų. Vienas skaitai, tą reikia daryti, kitas visai paneigia. Kitas vienas, aš nežinau, kuo toliau į mišką, tu visai supranti, kad neišeisi iš ten. Nes visi žino ir visi įrodo. O ką tau žmogau daryti? Daryk tą patį, ką aš sakau. Atneš savo vargą Dievui. Pirmiausia, ir tikėk, jis Dievas, kuris už tave. Ir jis kalba tau. Ir jis duos tau kelią, tavo būdą. Klausyk jo. Iki smulkmenų detalių ir tu pamatysi, kaip tavo gyvenime susinormalizuos ir susiformuos. Ir įpročiai nauji. Ir viskas. Ir niekada nesakyk sau, nuo pirmadienio, reiškia nuo rytojaus, nevalgysiu saldumynų, nevalgysiu riebalų, nevalgysiu bulkučių, tų pyragaičių, nevalgysiu, nedarysiu. Visi žinot, kad tada gaunasi dvigubai valgai ir dvigubai darai. Bet jeigu tu sakysi, Dieve, nuo pirmadienio, rodyk man kelią, ką man daryti. Aš tau garantuoju, tu gausi išminties. Ir ne tik išminties, bet ir jėgos tai padaryti. Visada. Dievas niekada tik žodžiu, ne tik žodžiu, jis tai gyvų žodžiu, kuris turi jėgą tave pakelt, palydė. Ir visą laiką bus pergalė, visą laiką šlovė. Visą laiką pamatysi, kaip ant to medžio dar viena atšaka atsiranda Dievo vardo šlovė. Gerai, šitoje vietoje sustosi, ateikit šlovintojai. Aš Dieve dėkoju tau.